prieš 12 metų, kai aš pradėjau organizuoti šitos bibliotekos teigimą, Vaimono Brento iniciatyvą, tai dar gan drąsiai sakydavau, kad mes apie žydus nieko nežinom, arba nelabai mažai žinom, ir jeigu buvo žinoma, tai tik atskiruose pavieniuose kažkokiuose tai anklavuose, pačių žydų tarpe arba žmonių tarpe. Bet šiaip kaip sovietinės kartos produktas, savo žinojimu tikrai negalėjau pasigirti, buvo super paviršutiniškas. Tai drąsiai sakydavau, kad mes nežinom, žydai užmiršti, neteisėtai, jų kultūra neatpažinta, ką jau ten kalbėti apie integravimą į kažkokį tai gyvenimą ir panašiai ir panašiai. Dabar aš jau tikrai nebegaliu tokiam kazom, tokiai šablonais mėtyti, nes per tą laiką labai daug kitaugiam. Tai tu čia nešaukai. Žodžiu, šitas projektas yra pavyzdys to, kad situacija tikrai keičiasi ir prašom Lietuvai renkasi geroje šitą projektą. Ir todėl noriu pasakyti apie visą tai, norėjau parašyti viename iš straipsnių, kalba Tomas Venclova, apie tai, kas pasikeitė. Jis kalba, kad 40 metų kas pasikeitė po jo pirmo straipsnio žydų lietuvių. Aš kalbu tik tai, kas pasikeitė per 10 ar 12 metų. Tiksliau, bandau užsiminti. Nu, ir džiaugiuosi, kad Donatas Puslys, kuris vienas ir geriausiai turbūt lietuvių tarpą intelektualų nusimanantis tokiai žydiškoj, žinau, sakysi, tematikoj, bent jau šitam mentaliteto, tai sąmonės evoliucijai, to atpažinimo užmirštos kultūros ir tos visos problematikos, ką reiškia priimti kitą, ką reiškia ar verta, ar neverta, kas iš to gaunasi, moralinė, etinė, kultūrinė, visokia prasme, tokią kultūrą kaip žydų prikelti, integruoti, ar reikia ją nepasirūti. Sveiki, gyvė. Iš tikrųjų, kažkaip dabar kaip pristatėti, ypatingai dabar sunku kalbėti, nes aš nesijaučiu gerai nusimanas, nei ką, aš tiesiog besidomintis. Ir tam tikrą prasme, aš tai labiau jaučiuosi, kad aš lopau skilės. Sėku dalykais, tais, kurių aš nežinojau paprasčiausiai. Nes labai puikiai atsimenu ir ne vieną kartą skirtingose auditorijose su tą pasakojęs, kaip panevėžy savo gimtajam, ten eini, ir stovi, žiūri vieną tokią gatvę, aš.mer. Galvoju, eina savo savivaldybę, babkių neturi, ta prasme, kad tu būtų pilnai užrašę, čia Šiaulių, Šilalės mero, čia Šilutės ar panašiai, tai dabar man reikia spėlioti. Ir po to, aišku, aš jau žymiai vėliau sužinojau, kad čia yra Šaknelės meras. Blitvakas, medikas, žodžiu, ir labdaros veikėjas. Nu ir tada kyla tas, be abejo, pirmas klausimas, gal kodėl aš to nežinojau. Nu arba kas kaltas, kad man nepasakė. Na, istorijos knygos čia nutilėjo, ar istorijos pati programa mokykloje netai buvo sudėliota. Ir šiuo atveju tas gal klausimas tapo po to dar opesnis dėl to, kad, sakykim, nu aš... Aš nebuvau iš tų aktyviųjų, kurie ten visur eina, visko domisi ir ten viską išnikštinėja, bet nebuvau iš tų pasyviųjų, kuriam nieks neįdomu ir eina, praeina. Ir aš ir gidų būrelį lankiau ir mes apie tai praktiškai nieko nešnekėjom, bet buvo kažkokia lietuviška Panevėžio istorija. Tie litvakai. Dabar tai atvažiuoju į Panevėžį, atsimenu, grįžtam iš Rygos dabar su kolegė ir autobusas važiavo kaip tik su sustojimu Panevėžyje, neapsuko Panevėžį aplinkeliu, kaip dabar įprasta, ir jinai sako, kažką čia girdėjau apie Ješivą, kad Panevėžy buvo, kuri dabar ten Izraelyje perkelta, nors sako, va, tai čia mes įstoti dabar įsakom, va, tas pastatas. Nu tai jau, ta prasme, yra tas, manau, kad tam tikra prasme, tas mentaliniai mūsų žemėlapiai yra pakitę. Mes jau žinom dalykus, mes domimės, aš vis gal sakyčiau, yra tos kelios kartos ir mano kartai tenka ta didžiausia atsakomybė, nes, nu, aš atsimenu, sakykim, savo senelius, tai jie dar buvo ir liudininkai, būdami vaikais visų tų įvykių, nu, ir gyvenimo turiu minti, ir po to, kas įvyko, ir po to
tos tylos, tada mano tėvų karta, kurie apie tai praktiškai nelabai ką žinojo. Ir dar aišku, sakykime, bent jau mano atveju tas nežinojimo klausimas jis yra daugialypis, nes nu, tie kilimais iš vietos į vietą, aš panevežėtis esu, bet aš esu vienintelis savo šeimoje gimęs panevežį, visi kiti atvažiavę iš kažkur. Ir, nu, tai iš kur tu žinosi, kur ta ješiva buvo, jeigu tu nu, su Panevėžiu nuo 69 metų tik ryšiai atsiranda ir, na, ir ten kažkoks konditerijos fabrikas veikia tame pastate, nu, saldainius daro, nueini nusipirki ten kokią cukierką ir viskas. Ir tai va, tai ta karta, kuri, sakyju, mano seneliai, tie, kurie žinojo, arba, nu, ir kažką pasakojo, arba tam, dėl tam tikrų dalykų gal ir nutilėdavo, tada mano tėvų karta, kuri nelabai apie tai žinojo, ir galbūt nelabai po to ir klausė, ir dabar mano karta, kuri, na, sakykim, tie dar jaunesni, tai jie jau veikiausiai nuo mažumės tą žino, aš tą atradau kažkada istoriją paauglystį, ir man už tai eina kartu ir Ryšardą Kapušinskį, lenkų publicistą cituodavau, kuris apskritai kalbėjo savo knygoje Kristus automato ant peties apie tai, kad istorijos užduotis yra klausytis ne tik to, kas yra kalbama šiandien, bet ir išgirsti tylą. Nu, jis sako, čia mes iš mamų turime mokyti šitą, nes kai vaikas gretimam kambarį žaidžia ir triukšmauja, sako, tai žinom, kad viskas su to vaiku yra tvarkoj, kad jis kažko užsiemęs. Nu, o jeigu tylas koja, tu bėgi tikrim, kas jam ten nutiko, ar užmygo, ar nu, kažkas. Tai va, tai sako, mums istorija irgi reikia iš tų mamų mokytis ir daugiau dėmesio kreipti ne į to, kas garsiai šiandien kalba, bet na, kur ta tyla yra. Ir na, man kažkaip va, su tuo Šaknelio mero atradimu ta tyla kažkaip nuo to laiko, nu, va, ir norisi ją įsiklausyti apie tai, kas galbūt nebuvo žinoma, apie ką nebuvo pasakojo, nerasi vadovėliuose. Tie vadovėliai vėlgi, sakykim, na, mano kartos ir man norėjosi, kad jie keistusi, ta prasme, kad tu dažnai turėdavai tokią, nu, kaip sakykim, greitkelį, ar ne, kuris yra toks etniškas, etninis šapokinis pasakojimas, nu, ir tada ten kokie keli skireliai, kur štai, nu, šiek tiek išsukime iš greitkelio, nu, pasivažinėkim, ar ne, kaip įdomybės yra ir tam tikros skirtingos tautinės bendruomenės, kurios gyveno. Ir va, bet mano karta jau nebeturi, ta prasme, tos priedangos, kad, na, mes nėra, nieko mes šiandien žinom, nieks mums nepasakojo, nėra kur perskaityti ar panašiai, tai aš manau, kad yra kur perskaityti ir, nu, medžiagos yra pilna, tu nebepasakysi, kad, nu, kažkas net nešiai nepadėjo, klausimas yra santykio. Santykio, noro pažinti ir tada vėlgi klausimo to, kokią mes savo tapatybę kūrėme. Ir čia šiuo atveju aš labai džiaugiuosi, kad Jonathan Sakso knyga išėjo Moralės bendrasis gėris permainų laikais, nes man be galo patinka tai, kaip jisai aptarė tą, na, dvigubą šalia socialinio kontrakto yra socialinė sandara. Vadinasi, mes, nu, kaip kažkai individai įsteigėm ne tik valstybę ir ten visas tas institucijas, kur deleguojam suverenitetą ir po to, kas kažkaip gyvenam, ten bendruomenėlėse ir panašiai. Bet mes kaip visuomenė irgi sandorą sudarom ta prasme, kad jie apibrėžia ne mūsų kažkokie tai etniniai, religiniai, odos spalvos, sakykim, dalykai, bet tai, kam mes įsipareigojame. Tai yra kažkiam idealui, kurio mes siekiame kartu. Ir vat pagal tą modelį tada skirtybės kaip tik ne kažkaip nekelia grėsmės, ne, nu, bet praturtina ir sutelkia kažkiam tai bendram tikslui ir, na, aš manau, kad sakau, reikia tą patį pasakojimą šiek tiek, ne tai, kad keisti jį, reikia praturtinti ir aš dabar baigsiu dėl tuo trumpai pasakydamas, kad, bet neseniai dabar, kai 23 dieną buvo Lietuvos žydų genocido diena minima, aš tą savaitę turėjau irgi pamokas mokyklą ir aš nusprendžiau apie tai nekalbėti tą savaitę. Ir ne dėl to, kad aš nenoriu apie tai kalbėti, aš ruošiuosi apie tai kalbėti, bet aš noriu skirti ciklą. Aš nenoriu pradėti kalbėti nuo mirties, nes prieš mirtį būna gyvenimas. Ir jeigu aš pradėsiu nuo mirties, jie nieko nežinos apie gyvenimą. Ir tada, pažiūrėjau, aš po tokių mėnesių sakysiu, nu dabar pašnekam, ar ne, apie ten rašytojus, filosofus, futbolininkus kokius nors, kurie ten irgi buvo kokie Makabi komanda, ne, na, nuotraukas, nes nu, noriu su kuo paprastesnį tą gyvenimą parodyti, ne tik ten tuos išskirtinius kelis išrinktus žmonės, kas pasikęsti irgi, man atrodo, labai gerai knygai tas atsispindė, ne vien žvaigdės surinktas.
Tai va, tai tada, jeigu aš norėsiu apie tą gyvenimą kalbėti, aš jau žinau dalies reakciją. Mordu, tu jau kalbėjom biškį apie tą temą, nu, dabar dar kažką kitą. Tai reikia, nu, labai va, prie to prieiti ir kai Varšuvoje kūrė tą Lenkijos žydų istorijos muziejų, tai jį labai aiškiai pasakė, kad nu, mes negalime visko susiaurinti, negalima deterministiškai žiūrėti į istoriją, kad na, vėlgi žinom, kas įvyko, bet ir tada yra tas pavojus retrospektyvus ir rekonstravimas, kur atsiranda determinizmas, kur tu tik ieškai, nu, ai, nu va čia jau žingsnis link ir nu, visas tai, ta prasme, tas, ta tragedija po to perkuria patį na, retrospektyviai pasakojimą. Tai šito irgi, man atrodo, na, reikia labai atsargiai, bet būtent parodyti tą gyvenimą, leisti jam pažinti, ieškoti, kaip ir išėjus. Tai čia yra toks na, mano uždavinys ir aš tikrai kažkaip labai norėjau, bet buvo, nu, labai nenoriu formalumą padaryti. Ačiū. Man tokių kilo klausimas, kad, na, aš tarkim, visai suprantama, ne, va, tai žinoti istoriją. Prarastus laikotarpius, kurie buvo uždrausti, kurie buvo uždumti ar išpirkti ir taip toliau, taip toliau. Na, tiesiog tam, kad mes, na, turėtumėm savo tapatybę, toliau tęstumėm savo kažkokį tai bendrą šitos valstybės, šitos vietos, šitų piliečių epą. Tai, ir dabar, kaip ir Tomo Venclovos straipsnį skaitant šitoj knygoj, paminima, kad na, mes tarsim, jau laužom, perlipam per tos tokius stereotipus, per kito baimę, kad nuo 19 amžiaus pabaigos susiformavusi ta tapatybė, jinai priešinasi, jinai tokia ekskluzyvi, neinklusyvi, jinai nori atmesti žydus, nori atmesti visas kitas tautas, kas nelietuviška. O štai dabar lyg tai persisuka vektorius, jinai turi būti inklusyvi paimti ir visiems tai priimtina, visi to nori. Ir, tarkim, kultūriškai, antropologiškai pagalvojus, tai, na, o tai kiek mes, jeigu integruosim žydų kultūrą į savo tą gyvenimą ir pasidarys viskas tarsi viena, tarsi na, kultūrų katilas, melting pot tarsi tam tikras, tai ar tai prasminga, nes šiaip jau visas grožis susidaro iš skirtumų, kada skirtingi šnekasi kažkaip tai, ar ne? Ir tos skirtingumus ir 19 amžiai visada, na, tarkim, dominuojantį ortodoksinę pasaulėžiūrą žydų išlaikė, kad buvo paralelinį pasaulį, žinai, kad na, mes turėjom savo griežtą ir galonas, neleido vestis, neleido kalbėtis, kad šeimos nesimaišytų ir taip toliau, taip toliau. Ir, o dabar, jeigu mes visą tą ištrinsim, tai kaip tada bus? Galbūt mes prarasim, jeigu, tarkim, viską sulydysim. Kiek turi pasilikti to kito ir kiek turi būti skirtingo ir ką mes, kur mes čia dabar einam. Plus mes turim, matom, kad kažkokie tai lygtai lūžio taškai susidėjo. Žinom, tas įtampas dabar to kito atmetimo, žinom, visas diskusijas dėl Stambulo konvencijos, dėl partnerystės, dėl viso to, kas tarsi grasina nusistovėjusiam labai tradiciniam modeliui. Tai kokias turėtų įžvalgas šitai? Jo, šiaip aktualus klausimas, ta prasme, kad aš tai nemanau, kad jo, čia mes nei kažką nutrint galim, nu, nei palikti tuos, be abejo, mes veikiam tiek, kiek, sakyti, mūsų atsakomybė leidžia ir, nu, aš neturiu kažkokio ten grand plano arba kažkokios tai vizijos. Galvoju taip, kad tie skirtumai, iš tikrųjų, jie reikalingi. Nu, viena vertus tik tai esminis dalykas, ką man regis, nu, vat, koks Kšištofas Čiževskis, kad ir savo mažosiuose pasaulio centruose, tai lietuviškai pagaliau pasirodžiu toje knygoje rašo. Kaip mes elgiamės ties tą, sakykim, skirties liniją pasienių, kuris, nu, skiria skirtingas bendruomenės, ar tai religinės, ar tautinės, ar kažkas pasaulėžiūrinės, nu, galim net ir apie politinius skirtumus kalbėti, ar ne, kad ten koks nors libertaras dabar dar susišneka su kokiu nors, nu, nežinau, radikalesnių komunitarų, kuris ten bendra gėri, ten tik tai iškelia tikintysis su netikinčiu nebesusišneka. Tai man atrodo, esminis dalykas nenutrintos skirtumus ir neutralizuota viešąją erdvę, kad jinai taptų tokia, nu, sterili ir nekelinti konfliktų ir visi ten, kaip Katinas Leopoldas, ten gyvenkime draugiškai.
bet paversti tas linijas skiriančią susitikimo erdvę, kur mes, nu, bandom pažinti ir, nu, sakykim, bandom pažvelgti į tą pasaulį, kodėl kitas jį kitaip mato, kodėl jis taip supranta ir, nu, su Amos Ozu, sakykim, kai man interviu teko su juo daryti televizijoje, jis sako, mano literatūra, sako, kas mane užmisa labiausiai, kai skaitytojai pradeda ateina per kokią ten knygų mūkę ir sako, nu, tai žiūrėk, Amos, ar čia tas tavo herojus čia jau tikras, ar čia, nu, tu čia prigalvojai? O jeigu tikras, tai kaip jisai po to gyveno, kai tu baigėjai tą knygą? Sako, nu, lyg tai, bet literatūros siekis būtų paimti ir parodyti kito gyvenimo pro rakto akutę. Nu, tarsi, kaip faina, kad aš į kito mėgamą įgaliu pažiūrėti, pradžiai. Sako, bet mano misija yra kita. Mano misija yra ne tu, kad tu į kito mėgamą pažiūrėtum, bet tai, kad tu atsistotum į to kito batus ir pažiūrėtum į pasaulį taip, kaip jisai mato tą pasaulį. Ir kai jisai sakė, kad nu, vieną knygą rašiau, sako, man sunkiausias dalykas buvo parašyti iš moters perspektyvos. Nes, nu, aš ne moteris sako, bet aš vis tiek bandau tada pajausti, kaip jinai galėtų tą pasaulį matyti. Ir va čia tai yra empatijos, nu, tam tikra prasme pastanga, kai tu, nu, išeini iš savęs ir tu tą santykį su kitu tada ir save patį padeda geriau suvokti, apmastyti, nes, nu, yra tas, sakykim, aš kaip suvokiantis subjektas, aš kaip suvokiamas subjektas, tas antras demo, ar ne, kai aš į save irgi tada galiu per patirtį santykį pasižiūrėti ne tik į tą kritiką, ateinančią kitaip, čia kažkaip atvėrniškai daro, ne taip, bet į save. Ir tada, kalbant net ir, sakykime, apie tokį paprastą dėmenį kaip draugystę, tai man draugai dėl to galbūt ir įdomus, kad jie yra ne tokie kaip aš. Nu, kad jie man kažką atneša, aš esu ribotas, aš, nu, nežinau dalykų, neturiu tam tikrų patirčių, tai man nereikia vienodų, nu, kurie atkartotų, kurie ten tik plekšnodų, tai kaip tik įdomu. O kodėl taip, o kodėl kitaip, kaip jie tą mato, kaip jie tą interpretuoja. Ir tada net ir tas ginčas savotiškas, nu, jisai yra įdomus, jisai yra smagus ir prasmingas, tai aš manau, kad, nu, netapsime čia kažkokiu melting potu, to nereikia, esminis dalykas yra tiesiog kažkur, nu, aš kartais galvoju, kad, nu, vėl čia ne mano kokia originali mintis, tas pats Ozas, tai sakė, nu, gaisrininkų dirbti. Jeigu matai, kad pernelyg jau ten įsismarkauja, kad pradeda tarp tos skirčių linijomis kažkas į žiežirbas dar benzino pilsti, nu, tu skubi, tu ten kažką darai, čia jau, sakykim, tokio kaip viešojo intelektualo ar komentatoriaus atsakomybė, bet priešingai, nu, man atrodo, reikia integracijos, bet ne tas suvienodinimo prasme, tas, nu, vat, gerai, nu, mes esam bet kokiu atveju viena visuomenė, ne, gyvenam po vienu stogu. Nu, tai jau kokį pasirinkimą turim, arba mes viens kitą ten bandom nuolatos iškraustyti, ar ne, ir ten, sakyti, įsivaizduoti kažkokią tą utopiją, kad jeigu to nebūtų, tai būtų čia vau gerai. Ar mes pagaliau, nu, tiesiog susibūrę, randam kažkokį tai bendrą sugyvenimo tašką, susitarimą, kad ir netobulą, ta prasme, kuris neįkūnis kažkokių ten galbūt grand idealų, bet kuris mums leis, nu, su savais skirtumais, pagarbiai, oriai, ko egzistuoja. Tiesiog minimali programa, ne maksimai. Nu ir turbūt tai gali praturtinti abi pusės, tam tikrą kažkokią, tai pasakysiu žodį, įtampą. Įtampa, tarkim, tarp kultūrinė, tarp pieminė. Gali konkuruoti šokio ansamblį, dainų šventai, kuris gražiau sušoks, žinai, ar žemaičių, ar aukštaičių, ar žydų, ar tautorių, ar dar kas nors. Taip kaip sako, kad futbolas... Jo, aš tą patį norėjau sakyti, jo, nes, žinot, aš atsiprašau, kad atsitraukiu, bet jo, futbolas, ta prasme, dėl ko, pažiūrėjau, su Lietuvos futbolu yra labai blogai, nu, tai aišku, atsakys, kad per, na, dėl to, kad nemoka žaisti, nu, tai čia vienas dalykas, pinigų nėra, nemoka žaisti, bet mūsų futbole nėra tarp komandų skirčių, nu, ta prasme, tokių, kurios įkūnytų kažką daugiau, negu kad tai yra, nu, kažkia komanda, kuri kažkodėl atsitiktinai vieną vardą nešioja, ar kitą atsitiktinai kažką kitą. Nu, anksčiau būdo, Panevėžys Kaunas. Nu, tai ten jau tu, bet ta senoji, kai FBK Kaunas dar buvo, na, ir Panevėžio Ekranas, nei vienos, nei kitos komandos nebėra. Nu, kitur tu irgi skaitai tą patį, kodėl Premier League žiūri, nu, dabar gal tas, kai už žvaigždžių privažiavę, tai jau yra, sakykim, tam tikros skirtis nusinivėlėvę, bet tu žinai, kad tas klubas yra ten Londono žydų.
tas klubas yra ten kokių Londono tokių jau right-wing aktyvistų, ar ne, kurie ten, šitas klubas yra jau tokių darbo klasės, nu, West Ham United, koks nors. Tai va, ir tarpsme, kad tai, be abejo, aišku, tai yra, nu, futbolo chuliganus, apie futbolo chuliganus nekalbam, kurie tai jau atskiras sporto šakas. Tai yra tas gaisras, kurį reikia gesinti. Jo, bet šiaip, pats sporto tada modelis, ar ne, kad irgi, nu, Leonidas Donskis savo tose serijose rašė apie futbolą kaip tą ritualizuotą tokį karą, kuris kaip tik nuleidžia bendruomenę būtent konkuruoti, siekti, parodyti, kad ne, mes vis tik geresni ten darbininkai, negu jūs ten kokie nors bužujai ar ne, nu, savo komandą. Bet tą jau daro vat, būtent įvilkdamas į kažkokį tokį karnavalinį šiek tiek rūbą su visais tais plakatais, dainomis ir panašiai, įvilkdamas į labai aiškias taisyklės, kad irgi ta konkurencija yra, nu, vat, leidžiama tose ribose, kurios, nu, yra teisėjas galų gale, kuris sprendžia. Tai vat, be abejo, ta konkurencija, jinai, ir jinai yra sveikas dalykas, tai nereikia. Tas ne, ko aš labiausiai nenoriu, tai tokios, nu, hipster kultūros, kurie, ar ne, būtų, nu, nueinam, pavalgom ten, nu, va, tautų mūgė ten, kokia čia, kur buvo dabar nesemiai, kur ten vieną lavašą suvalgai, tada kebabą suvalgai, tada dar ką nors suvalgai. Buvo, aš jau čia jau esu tarp kultūrinis, tada labai armenis, ten skirtingų virtuvių palaigiau. Arba Erasmuso visos tos studentų partijos, tuo dažnai apsiribodo, kad ar ne, nu, padarom tautų laką. Tai kas ten, kokį šnapsą vietinį pastato, kas kokį patiekalą, nu, bet nu, kažkas, kas eitų giliau, kad ir per tą konkurenciją, per norą, ar ne, parašyti, nežinau, geresnį knygą, per norą turėti geresnį ir labiau apdovanotų kokį dainų ansamblį, pristatyti savo viziją per kiną ar dar kažką, pirmin. Turbūt tų taisyklių priėmimas ir jų laikymasis būtų civilizuoto pasaulio prieš pastatymas tokiam, nežinau, gaujų karams ar genčių karams, kur visiškai yra taisyklių. Čia kaip Zibla, tas Levitskis savo knygoje, kaip miršta demokratijos įrašo, jie irgi beje tą futbolo paralelę įmą, sako, ką reikia padaryti, kad demokratija mirtų, sako, nereikia dabar tankų ir perversmų, sako. Paimi kelis teisėjai, nu, teisėjai į savo pusę ten biškai. Nu, pažiūrėk, čia Lietuvos futbolas šiaip labai tinka, nes Lietuvos futbolas visada žinodai, kad yra tas teisėjas tos komandos išlaikomas, tas teisėjas tos komandos išlaikomas. Čia kai jis 90, apie 2029 pavardėm, galėtų žinoti, šitas tam škaus. Ir va, bet jo, tu arba teisėjai, arba kitas, na, kitam tokioj, Lenkija, dar kur nors sakė, arba pridedi daugiau teisėjų, tik jūs esate tada, jau nebe vienas, o trys, kokie jau ten trys jau švilpia nebeaiškiai. Na, tada koptuoji kelių žaidėjus iš oponento komandos, dar kažką padarai ir jau tos taisyklės, tai gal, nu, tokios tampa nebegaliojančios. Ne, mes čia pakalbėjom tokia bendrosiom schemom, kad, tarkim, tam konkuruoti labiau tiktų gal su tokiom aiškiom kultūrom, na, gal su vokiečių, gal su latvių. Gal tarp žemaičių ir aukštaičių ir taip yra. Bet žydų specifika visgi turint omeny ir tą holokostą, ir diasporą, ir tą labai specifinę istoriją, kad tiek ilgai be valstybės, dabar su valstybė, tas santykis su to, su kaltės kabinešiojamų jausmų iš nacių pusės ir atskirų tautų ir lietuvių ir rumonų ir kažkokių dalyvavimų įsitraukimų įneša daug tokių papildomų atspalvių į šitą reikalą. Ir tada tas ir kultūros ir atminties atgaivinimas jis pasidaro dar sudėtingesnis. Atrodo, esi minėjęs, kad ir dirbdamas Bernardinuose susilaukdavo, kad per daug skiri dėmesio žydams. Na, ir lenkai. Ir lenkai. Pasipiešinė. Kunigas Pranciškonas Gediminas Mungaudis, kuris čia yra skaitęs paskaitą Margaretingoje bažnyčioje, nepradinėjo bažnyčioje ir sako, va, kai vietiniai antisemitai mane pjovė, sako, tai aš čia atsivežiau prie šito autoriaus ir parodžiau, kad va, čia yra 14 skulptūrų, kuriems jūs meldžiatės ir yra 15, bet 14 iš jų apipjaustyti, sako, ir va, jūs ką darėt. Ko jie norėjo, kodėl jie, kaip jie pjovė, kokiu būdu, nu, skundė vyskupui, ką skundė, ką padarė. Nu, kad per daug kalbu apie žydus, jiems nepatinka, jie sąlygė. Tai čia tiek visokio psichologinio įsijungia, man atrodo, kažkokių tai faktorių, faktorėlių ir subfaktorių, kad, nu, pasidaro netgi labai įdomu. Jeigu
psichologo žvilgsnio žiūrėti, kultūrologo. Tai kaip manytum, ar tas vat, tų stereotipų priešinimas jisai dar gajus, ar jisai tirpsta, pajusdavai iš tų reakcijų Bernardinuose, nežinau kaip dabar su radijo ar televizija, ar kas nors. Ten ramiau, nors irgi yra, buvo, turėjau vieną labai tokią atkaklę klausytoją, kuris sakė, nu, va dabar padarėjai laidą apie tai, dabar iš tavęs, jeigu esi sąžiningas, reikalaujam dviejų laidų apie Sibirą. Nu, tai aš jau taip šaržuoju, gal kažkiek. Ne, bet tai, nu, to visada yra ir bus. Ir kitas dalykas, man atrodo, labai akivaizdu, kad socialinių tinklų fenomenas ar šitas, na, komentarų fenomenas yra, kad girdimi tie, kurie, nu, transliuoja garsiausiai. Tai, nu, ir tai yra tik tai dalis balsų, į kuriuos taip atsižvelgia ir tų stereotipų jų yra. Įvairiausių, visur, aš paskutinį kartą su taksi važiuodamas girdėjau, kur, na, pro sporto rūmus važiavam, sako, nu, tai jeigu čia kapai, tai kodėl į Izraelį neįsivežė? Sakau, bet jūs suprantat, kad jie, jeigu buvo piliečiai, tai sakau, tikrai ne Izraelio, o Lietuvos, ir, nu, tai yra, sako, apie šitą nelabai pagalvoju. Tai yra, ir, bet sakau, nu, tai tam tu kažką ir darai veikiausiai dėl to, kad tu matai, kad tą reikia daryti, man ne dėl to, kad tiesiog tai yra, nu... Ne, aš visada sakydavau čia šitą biblioteką, kad yra ne vienos nakties perversmas ir ne vienos dienos darbas, iš tikrųjų. Ir susidurėjom su pačiom įvairiausiam tokiam apraiškom, sakėjom, štai vakar buvo viena Amerikos lietuvė, kuri parašė disertaciją apie išeivijos literatūrą ir tame tarpe apie holokaustą. Ir mes žinom, kad viena situacija yra istorijos fakultete, kuri dirba ir Polickienė, ir daug studentų rašo ir žydų istorijos tematiką, ir pas mus jie lankosi, puikiai žinoma, kas ten darosi. O štai filologijos fakultetas rado aibę atvirašių vos net tiesiai taip ir konstatavo, kad disertacija yra juodinanti Lietuvą. Nors yra puikiai rekomendacija iš Pilatos keletinės, iš Sauliaus užėdėlio. Ir štai ne, tiesiai neįvardinant, bet kiek žinau, čia tai bus ir paviešinta, ko gero, įmantatinė, apie tai bus diskusija. Tai va tokios formos mane kartais nustebina. Čia sėdint atrodo, kad nu, viskas tik tai va taip gerai juda, čia tokie renginiai, čia tokie fainiai nuostabūs žmonės renkasi ir taip toliau, taip toliau. Bet kartais tas išėlas toksai jisai pasirodo kažkur tai nu, visiškai netikėti, ant kurio gali paslysti, kaip ant ledo, ant kurio uždėtos samonos ir tu nematai ir gali susidurti ir nežinosi net kartais. Iš kur tai kyla, nes tai bus jau tai kažkokios frazės. Nu, tai čia tokios, manau, kad dar gilesnės sąmonės neįvykia transformacijos. Čia kamiknikė sakė, kad ne tam tikra prasme nacionalizmas, toks šovinistinis, kraštutinis, kuris yra paskutinio komunizmo stadija. Kai tiesiog vieno kolektyvo, kitas kolektyvas pakeičia, bet sąmonė lieka tą pačią. Ja, mačiau Facebook'e kunigo Galigo pradžiuginusią komentarą, kuris atsirado, gal jį pradžiuginusią žinios, kad rašyta yra Renata Šerelytė į Lietuvos radijo televizijos komitetą ir kad dabar taryba dabar jinai nebebus tokia komjaunuoliška, ar tokia politinė, tokia į vienus vartus išeitų pagalbės, tai man reikis, kad tai irgi atspindi tam tikrą, aš tik sukeisčiau vietą, tam tikrą komjaunuoliškumą, ta prasme, kurį mes. Gal kas nors naudodamasis progą nori Donatui irgi užduoti klausimą. Donatai, kaip tau pasportas? Labai gerai, man laikas pradėti apie pasportą. Ne, jau. Gal aš. Tai
tai koks tau įspūdis? Čia aš kaip supratau. Mums labai sunku kalbėti, nes mūsų ten tokios paklodės yra įdėtos kontekstuose, tai atsargiai reikia kalbėti, bet vis tiek susirinkom čia turime tokį kundikį, reikia jį apipjaustyti, reikia jį pakrikštyti, reikia su jį pabendrauti, tai kažkaip, porą žodžių, kas kiti. Leidykla apipjausti. Na, tai puikus, apskritai man pasakas, kaip serija buvo, tai visų pirma, toks super kūrinys, atverintis tokius platesnius kontekstus. Šičia man viskas patinka. Ir tai, kad sužino istoriją, sakykime, tie, kurie nelabai kažką žino. Nu, kad tai nėra, man smagiausia, kad tai nėra leidinys, nu, kažkiam rateliui, kuris jau domisi, nu, ir čia vat, maždaug toks tada tik tai pasims tą pasportą ir nešios ir sakė, žiūrėkit, nu, va, čia mes dar kitą kartą, čia mūsų tokio elitizmo ženklas, kad nu, mes čia tokie aukštesni. Tai čia yra tai, nuo ko tu gali pradėti savo kelionę ir man labai patinka, kad tai yra ir istorijos pasakojimai, tai yra ir pažintis su žmonėmis ir kaip sakiau, nu, ne visi yra ten žvaigždės, aš kai ką, pavyzdžiui, labai smagiai atradau ir kitas dalykas, kokybė, na, vizualinė, tarpsime, nuotraukos, iš tikrųjų norisi keliauti po tą Lietuvą, pažinti, nu, gaila, kad ir toj su jumis negaliu keliauti, bet... Tai aš tik tai galiu dėkoti Kestui, kad, nu, jis apskritai, nu, pakvietė, leido prisidėti, tai ačiū, nes iš tikrųjų milžiniškas darbas ir, kaip sako, yra ir ne bestselleriai, ir longselleriai, nu, ir dažnai sakai arba, arba. O čia ir bestselleris, ir longselleris, manau. Atsakė, kad čia aš siūlau greitai naudotis koordinatės. Na, tai aš nuvarkau, aš čia tas nežinučių mes sužinom. Tai aš tarsi dabar jau čia aš turėjau tam pabaigti kalbėti ir dabar. Nes aš žinau, kad jisai greitai išskubės, tai aš tengiuosi iš jo išspausti visą, ką įmanoma, žinote, tam bendresniam temui. Tai jau šiaip tai planas buvo toksai laisvas perėti po pokalbio, tikiuosi šiek tiek įdomus su Donatu. Turime, aišku, įdomus jau. Kodėka. Perėti prie pačios knygos jau konkrečiau, ką Vytautas su savo klausimu ir padarė, ačiū jam. Tai prašyčiau Kesto, tada pasakot apskritai galbūt klausti apie apskritai, kas yra pasport ir kas čia per žurnalas ir kas čia buvo per idėją ir kaip įsivaizduojat misiją. Ir tada perinam prie šito konkretaus tomo, kaip jis yra. Man labai patiko irgi ir buvo įdomi struktūra pati, kaip jinai sudaryta, kad ją pakomentuotumėt, kas dar neturėjo progos susipažinti su leidiniu ir manau, kad tikrai bus klausimų ir paskui Vytautas ir ją. Tai tada dar sveikis sveiki visiems. Jeigu šnekant apie pačią trumpai apie atsiradimą pačią paskaitą, tai jisai buvo toksai mano noras tikriausiai pristatyti Lietuvą pasauliu, kai aš grįžau iš 12 metų studijavimo Anglijoje. Ir aš visą laiką toksai, aš pats nesu žydas, esu etninis lietuvis, mano būtų tėvai yra lietuviai. Ir aš labai norėjau padaryti tokį žurnalą anglų kalba, kuris pasakotų apie Lietuvos istoriją, apie žmonių istorijas. Kad tai būtų ir sporto, ir mokslo, ir kultūros, ir tikriausiai politikos asmenybės. Ir tas pats knygos formatas, jisai turėjo būti žurnalo su reklama. Ir tada, kad aš grįžinėjau į Lietuvą 19 metais, ta integruota reklama, kur reklama yra kaip turinys, kuris, taip liaudiškai išnekant, nekvailina skaitytojus, jisai būtų turiningas, jisai buvo toks kaip pakankamai didelis iššūkis su reklamdaviais sutarti dėl to pačio turinio. Ir kai buvo sudaromas pirmas tomas, tai jisai buvo toksai labai etninio lietuvio, pasididžiavimas Lietuva, ten didelis dėmesys ten Amerikos lietuviams, krepšiniui, laisvės kovos ir taip toliau ir panašiai. Tai tas visas formatas, tos knygos po 2 metų buvo atsisakyta visiškai reklamos, nes jinai pjovėsi visiškai su turiniu, nes vienam puslapį tu
Adamkum, ar su Jonu Meku, ir paskui, kai ten puslapį tu turi kažkokį vieną ar kitą produktą, kurį mes vartojam kiekvieną dieną, tai tiesiog buvo neskanu. Ir aišku, iš komercinės, iš finansinės pusės tai buvo visiškas savižudybė, nes turi vis tiek kažkaip jį atspausti, išleisti, nufotografuoti ir užsimokėti už fotografams ir darbą, dizaineriams ir galėskau. Ir ta visa kelionė iki trečiojo tomo, čia būtų galima daryti tikriausiai ir serijas pokalbių, kaip visą nuo pačios spaudos iki kaip tos formos visas paieškas. Bet peršokant truputį į trečią tomą, dėl ko aš susidomėjau Lietuvos žydų istoriją, tai esu ne kartą sakęs ir tą galiu pasakyti dar daug kartų, kad iki antro tomo, iki susipažinimo su Irena Veisaite, mano žinios, mano suvokimas apie Lietuvos žydų istoriją ir Litvakus, jisai buvo galbūt net daugiau negu paviršutiniškas, jisai buvo suformuotas iš tokių galbūt, nežinau, 15 min, Delfi ir taip toliau antraščių, kurios tiesiog paskaitai, kad ai, ten žydai tokie, ai, ten tokie, ten holokaustas, dar kažkas, tai tu lyg ir žinai, bet tuo pačiu ir nieko. Ir tada aš prisimenu, mes su Irena kažkaip tai Donato dėka, pradėjom, Donatas mūsų suvedė ir mes su jie pradėjom kažkaip bendrauti, mūsų labai ta draugystė tapo, galima sakyti, mes susidraugavom ir aš visą laiką jaučiausi toksai kaip įmestas į kažkokią, nežinau, šaltą, karštą vonę, kur aš tiesiog nežinau, apie ką jie išneka. Nes tos Lietuvos žydų istorijos niekas manęs nemokino nei mokyklų, niekas apie tai nešnekėjo nei namuose. Ir mes kažkaip pradėjom šnekėtis ir prisimenu mane, jinai vis pakviesdavo į kažkokius bendrus susitikimus. Saulis užėdėlis atvažiuodavo dar kažkas. Ir aš tiesiog būdavau toksai, tas kaip čempinė, viską imdavau į save ir kažkaip tai tada ir su Renė pradėjom šnekėti, sako, aš nieko nežinau, tai jinai, bet labai jinai kantriai, jautriai apie visą tai pasakojo visą savo gyvenimą ir tiesiog jau sudarant antrąjį tomą, tas mano suvokimas apie Litvakus, jisai vėlgi buvo toksai kaip ir, galima sakyti, iš etninio lietuvio pusės žiūrint, kad vat, pasididžiuot, kad vat, ten Eli Brodas, koksai yra Litvakas iš Marijampolės. Ir aš kaip ten balsėjo ten tas interviu, ten kol dėjom iki interviu, ten beveik pusę metų praėjo, kad man išskirtų ten vat, pusvalandį. Ir tada vat, sudarant antrąjį pasporto tomą, tai buvo ten ir Alfas Simonas, ir Eli Brodas, ir dar keletas Litvakų. Tai aš tada dar čia prieš kokius 4 metus jau visą tai žiūrėjau, kaip vat, jie yra lietuviai iš Lietuvos. Kas dabar drąsiai galiu pasakyti, kad nu, jie taip negalvoja, jie yra Litvakai iš Lietuvos, kurių seneliai. Ar tėvai iš čia išvyko į Pietų Afriką, ir Ameriką, ar kitą šalį. Ir tas mano susidūrimas su pačia tema, kai buvo, nusprendžiau, kad tai yra nu, vienos knygos toli gražu, neužtenka papasakoti Lietuvos žydų istoriją. Ir tas buvo pagrindinis iššūkis mano kaip sudarytojo knygos, tai perteikti tą, nežinau, čia apibūdinti galima tikriausiai rasti labai daug žodžių, tą ir netekties jausmą. Ir, aišku, aplankydavau daug ir gėdos jausmo ir visi įmanomi tikriausiai jausmai, kokie tik tai galėjo būti. Ir man atrodo, neužtektų, nes irgi daug kas klausia, kodėl vat, nėra to žmogaus. Ar galbūt vat, nėra tas vat, labiau nusipelnęs, ar kitas čia galbūt neturėtų būti. Ir mano tas toksai požiūris į visą šitą temą, tai ši knyga yra absoliučiai ne apie tai. Nėra kažkokia enciklopedija, kur tu rasi ten, vat, kas yra kas Lietuvoje, kas yra kas pasaulyje. Ir vat, sudarintą visą knygą ir su fotografe labai daug šnekėjomės, kaip perteikti tą vat, nuo pirmo iki paskutinio, nuo pirmo iki 120 puslapio tą patį jausmą, kad jaustųsi visuma. Visas tas pasakojimas, jisai nuo pirmo iki paskutinio būtų kaip vienas puslapis paduoda kitą puslapį. Ir tai dėl to, kad tas ir knygos visas sudarimas, jisai buvo labai sudėtingas, nes bendrautorių yra, beveik galima sakyti, jeigu arti 50. Ir kaip visą tą dalyką perteikti į vieną knygą, kad tai vienintelio dalyko, kurio visą laiką tu ieškoji ir bandėjai atrasti, tai tavo empatijos jausmą.
Aš prisimenu, aš irgi beje iš Panevėžio esu, tai kai važiuodavau iš Panevėžio pas tėvus į Biržų rajoną, į sodybą, vėliau į Girioj būdavo ženklas masinių žudynių, kuris man visą laiką daugiau signalizuodavo paaugliui, kad nes už Panevėžio tai yra kokie gal 15 km ir dar iki kaimo dar 40. Tai man ta vieta visą laiką tokia simbolizavo, kad dar toli iki kaimo arba jau namai nebe to. Ir tas va ženklas jau niekada iki jo nebuvau nuvažiavę. Ir kitą knygą sudarinėjau, tai vis tardavausi ir su Irena, čia teisingu aš keliu einu, teisingai viską darau. Ir mes nesyk išnekėjom ir aš Irenos klausimus. Nes Irenas sako, man labai sunku suvokti tą visą, kodėl tai. Ir aš prisimenu vieną sykį važiavau iš, kai mes fotografavom ketvirtąją knygos dalį fotopasakojimą, kur fotografė važiavo po visą Lietuvą ir fotografavo tas išlikusias Lietuvos žydų gyvenimo detales, sinagogas, mokyklas, štetlus, ir aš važiavau ir aš išsukau į tą vietą specialiai ir užvažiavau ten nuo kelio kokie, nežinau, 30 tikriausiai metrų iki tos masinės kapavietės ir niekas taip netrenkė per galvą, kaip tavo tyla. Ir vat, būtent sudarant šitą knygą vat, ir norėjusi, kad tai nebūtų knyga tik tais apie istoriją, holokaustą, kad mes turim jaustis kartu, kad mes nešnekame apie tą temą ar iškelti vieną ar kitą temą. Tai ši knyga yra daugiau tokia mano pačio kelionė, etninio lietuvių kelionė, susipažįstant su Lietuvos visiškai neatsiejama istorija ir tie vaizdai ir tekstai ir bendraautoriai, kurie prisidėjo, žmonės, su kuriais teko kalbėti, tai buvo didžiausios tikriausiai pamokos, kurias aš galėjau gauti, nes bet tai vėlgi, tai yra tik knyga. Ir kartais buvo labai sunku, pavyzdžiui, su Fruma Kočinskiene Kaune, kada mes šnekėjomės, tai man atrodo, iš 2 valandų mūsų pokalbių jau kažkoje po 2 valandą šnekėjomės, tai iš jau beveik valanda buvo tiesiog sėdėjimas tyloje. Ir kaip tai perteikti ant pokalbį, tai yra tiesiog neįmanoma. Dėl to, vat, kartais sudarant knygą, tu turi labai daug dalykų žaidžia. Ir tuščios vietos, ir vaizdai, kokie šriftai galų gale, ir čia padomas tikriausiai galėtų daugiau papasakoti apie tai. Bet sudarant tą knygą, supratau, kad tai yra tik tais pati pradžia ir nereikalauja tęsinio, tai yra kurie negyvena tikriausiai jų Lietuvoje, nes tai yra dar viena didelė tema. Bet čia būtų, vėlgi, sakau, būtų galima labai ilgai kalbėti šią temą, bet nenoriu monologų pratęsti. O kaip pasidarėma ta tokia struktūra ir tie autoriai, kaip atsirado, kurie nėra žydai, bet vat, yra ir filosofai, ir kultūrologai, literatai, mokytojai. Aš manau, kad tai buvo mano nuomonė. Ir, aišku, sudarant knygą tariausi su labai daug žmonių, kurie už mane yra ženkliai šimtais tūkstančių galbūt knygų daugiau perskaitė, patikėsini, bet man norėjosi įvairovės. Ir labai norėjau, kad apie tos pačias įžvalgas, kontekstus, kam tos galėsite rašyti lietuvių. Ir aš manau, kad tai yra labai svarbu. Gerai, tai turbūt dar sugrįšim, gal kažkas iš eigos turi klausimų. Sugrįšim prie Kęsto, bet dabar gal kas nori paklausti, kaip nepamiršti. Čia buvo pasakojimas, nėra klausimų. Pasakymas, aš galėčiau irgi papasakoti, kaip aš jaučiuosi, kaip pas mane klasiokai buvo žydai. Apie Ilją Bereznicką, su kuriuo mes dėstėm, su tuo atveju. Gerai papasakot, bet aš galvoju apie klausimus. Tada gal pereikim prie Vytauto, kuris vienas iš autorių, vienas iš bendraautorių. Ir šiaip vienas iš geriausiai Lietuvoje turbūt nusimanančių apie žydų
realijas ir apie istoriją, apie kultūrinius veikėjus. Jis vesdavo mums ekskursijas po žydiškąją Vilnių, labai įdomi. Ir labai, kiekvieną kartą jisai, kai ruošdavosi ekskursijai, jisai nekartuodavo, kaip kiti gidai turi išmoktas ir atgrotas tokius visą laiką. O jis visą laiką mėgindavo, kad būtų naujai, kad būtų kažkas tai atrasta. Ir visą laiką to ekskursiją ieškodavo kažkokių sąlyčio taškų su lietuviais. Kad, tarkim, surasdavo net pretekstą sustoti prie Žemaitės paminklo ir paminėti, kuo Žemaitė susijusi su žydais, ką jinai parašius apie žydus ir taip toliau. Tai man jau visada labai įdomu klausytis ir visada labai įdomu skaityti, ką jisai parašė. Džiaugiuosi, kad jisai su mumis čia šiandien. Nes burna irgi kalba, ne tik tai garsas sklinda, bet ir veido išraiška. Sukundė mane dėl to rašyti, kad kadangi buvo galimybė išreikšti mano socialistinius jausmus. Tokia unikali proga ir aš taip supratau, kad necenzūros, kad daugiau mažiau, nu, jeigu aš parašysiu, kad aš esu įsimylėjęs Izraelį, kad tai mano vos antra tėvynė, žodžiu, kad ten man gera visada, ir kad manęs necenzūros, aš galvoju, nu, tokios galimybės gal daugiau niekada nebus, kad taip išgirti Izraelį savo išreikšti tokį džiaugsmą, tiesiog, kad būni jame ir tau yra gera. Tai sugundė užradausiai dėl tos temos, nes aš galvoju, šitokių solidių kompanijų, šitokių rimtų mokslininkai, nu, ką aš tenais vargo pėlė, ką aš galiu pasakyti, reiškia. Bet paskui man topti galvo, sakau, gal tau Izraelis tinka, apie Izraelį aš turiu savo nuomonę specifinę, ir jis sako, gerai. Tai va, tai taip aš įsivėliau į šitą žaidimą, o taip rimtai kalba, tai man kitizai apie tą kontekstų skyrių, man kalbėti yra nepatogu, kadangi aš pranės iš to atsitautoriu. Tai norėčiau tos temas tiesiog neliesti, nes tarsi būtų tada, kuris aš švalėt kitų pažinių. Tai va, tai gadendro įspūdžio, man pasirodė, kad pasportas yra, nu ko jis yra unikalus, nepaprastai geras dizainas, labai, labai geros nuotraukos, neįtikėtinos. Ir kai kur, netgi kai kurios žmonės iš naujo tarsi atrandė, jis taip gerai nufotografuota. Nu, atsivirti iš karto Jacovskį, blinkšt. Nu, tokia nuotrauka, nu, sukrečianti, tai iš karto toks džiaugsmas, sakė, nu, būtent džiaugsmas. Ir kaip pagauti tokį kadrą, aš neįsivaizduoju, čia, nu, vis tiek, nu, tai čia yra profesionalumas. Čia yra profesionalumas. Ir dėl to, reiškia, jo viena visa ta vizualika mane labai patraukė. Aš, kaip pasirodė, iš karto perskaičiau labai impulsyviai, labai greitai, taip specialiai, kad kuo greičiau per porą dienų po vakarų, reiškia, ir susitvarkiau su šito klausimu. Tai vat vizualinė knygos pusė, kuri yra labai pavergianti ir įtraukianti. Dabar kitas dalykas, kas man atrodo yra svarbu šį vakarą pasakyti, kad Kęstutis Tikūnas yra visa laimė, kad jis yra naujokas temoje. Jis yra, nu, čia toks yra Vanagaitės sindromas, reiškia, kad tu staiga atsibundai ir vat, netikėtai buvo, reiškia, kai tas, jo, tas kaip ir pas Vendiklis, kuris ten užmygo, reiškia, po 20 metų atsibūdo ir staiga mato, kad Amerika pasikeitė smarkiai, ar ne? Ir vat, čia visa, vat, tas, reiškia, jūsų šviežumas, kad jis toks naujas toks ūdijų kiekim, nieko nežino, mažutis klausinėja. Ir čia kaip tik papirko, man atrodo, čia yra pati stipriausia viso pasporto koncepcija ir pusė. Nes jeigu jūs būtumėt per daug žinojęs, jūs būtumėt tos knygos nepadarę. Man taip, aš beveik duodu 100%, nes tada būtų jūsų su patarimas jūsų visi užknisę. Jums būtų reikėję įdėti ir tą, o kur Miša Jakobas, o kur tas, o kur anas, o kodėl to nėra. Ir tada jūs būtumėt patekę į tokį užburtą ratą, kad praktiškai, man atrodo, kad knyga būtų nepasirodžiusi. Aišku, čia yra tam tikri, nu, subtilus transai. Sakykime, jūs kalbinat kai kuriuos žmonės, jie tikrai matos, kad žmogus kaip konvertitas. Jūs kaip konvertitas sakot, aš noriu ten tos tiltus statyti, aš noriu tos žmonių suartinti ir taip toliau. Nu, čia, ai, nu, 30 metų visi įsijuosi, tik nesisekė. Bet tai iš vienos pusės ir lyg ir naivu, ir matai, kad, pavyzdžiui, tas Zaksas ten vietomis tikrai nusikalba, tikrai matosi žmogus, kad nežino kontekstų, visiškai atitrūkęs nuo Lietuvos, nežino, kas darosi, nežino, kad yra kokia komisija, kur ten ir tyrimai vyksta, ir vadovėliuose viskas, ir jis nežino tų dalykų, bet jis irgi nežino.
Ir taip maloniai žmonės reiškiasi iš kosmoso kalbasi apie tą reikalą, bet visai gražu skaityti. Aš visai tas, pas mane šiek tiek šipsenėlė tokia sukilė, bet vis tiek kažkaip labai smagiai valgusi tokie tekstai ir labai gerai. Tai vat man atrodo, kad, reiškia, kad jūs esate ne taip seniai atėjęs į šitą temą, čia yra kaip tik didžiulis privalumas. Nu kartais būna, man atrodo, gyvenimo tokių paradoksų. Vat būtent, kad taip netikėtai kažkas tai pasirodo. Dabar pokalbį žmonių pasirinkimas tai yra nu, vietomis pribloškiantis gerai tą žodžio prasme. Nu, sakykime, tarkim, man be galo patiko, reiškia, Kaimas Šeras, reiškia, su jo Genovaitė. Nu, Dieve, nu kaip gražu, reiškia, atkreipė dėmesį, reiškia, į tokią šeimą, apie kurią mes nieko net nežinojom Lietuvoje. Ir staiga tos didelės nuotraukos, tie žmonės įamžinti ir liks jau visam laiku. Jis jos išgelbėjo nuo užmaršties kažkokios, tai reiškia, toks inkliuzas atsiranda į tą visą bendrą žemėlapį. Tai vat, arba Rafilas Karpis, nu kokios jo ten nuotraukos, jis tikrai kaip Karpis tenais, ten guli, reiškia. Nu, tai sugalvok tu taip. Nu, reiškia, čia aš, nu, tokius kaip veik diterambus sakau, reiškia. Man atrodo, kad į... Galiu blogai mums įdį pasakyti. Prašau. Reiškia, pati kebliausia vieta, man atrodo, buvo, reiškia, trumpa žydų istorija. Ir aš suprantu, kad tai yra neįmanoma ją parašyti. Kaip ją parašyti, kai tu nelabai net žinai, koks adresatas. Kas čia, ar skaitys tokie užkietėję judofilai, ar čia skaitys, o gal čia skaitys kokie nors nauji ponai atsiradę, kurie turi pinigų pasporto. Labai sunku pagauti, kas adresatas. Ir ten visiems yra tokių šiek tiek ir kliurkų, tokių pasitaikų, ten kur rašo, ypač apie religiją, ten yra tokių keistų dalykų. Bet iš esmės, aš suprantu... Gal prisimenat nors vieną apie religiją? Tai. Prašom, pasakykit. Pasakyti? Taip. Nu, pavyzdžiui, nu gerai, žydai studijuoja Bibliją. Taip. Nu, Biblija vis tiek krikščioniškai tradicijai, tai kartu ir tai, ką ir Naujo Testamento atsisėdęs skaito. Nes tai rašė kitą Tanachus, nu kažkaip kitai, suprantam. Nes nu, čia matosi, kad nu, supratau. Gal netiki Dievo, nežino tų subtilybių, taip ir tos kliūtos išneda dėl visai nežmogos valios. Arba ten dirbo melamedu, nes tipo protingesni buvo rabinai, o jau kur durnesni, tai buvo melamedas. Nu, ar tikrai taip reikia griežtai apibendrinti? Gal ir kokio tėvas melamedo pradžioje dirbo, koks verslininkas buvo, 500 darbo vietų Rusijai sukūrė. Supranta, tai vat, nu, bet čia tokie maži tokie kliurkytės, tokios nediskos, tokios, čia nieko baisaus, reiškia. Bet iš kitos pusės, sakau, parašyti tokius trumpus tekstukus, tokia plačia tema, tai yra, iš esmės nėra neįmanoma, man atrodo. Tai, arba, gerai, ten, Gaonas, nu, buvo galima pasakyti vieną sakinį, kad jis tą mitnado, reiškia, litvokų mentalitetą kaip tik labai formavo. Tik vieną sakinuką reikia tik tais pridėti tokį gražų, tokį mažą širdutę priklijuoti ir viskas. Arba kad tarpukario Lietuvoje, reiškia, žydai visų pirmo pasaulyno karo miestus nuniokotus atstatė, gal ir paramą iš Amerikos žydų, reiškia, finansinį. Miestus iš esmės 20-30 metais atstatė Lietuvo žydai. Tai, nu, tą mes žinome, reiškia, bet neįsisavinom tokių dalykų, neįsisavinom. Kartais yra panaudoti tokie senos klišės, seniai stereotipai, o kartais yra, reiškia, visai išvežimyti. Tai čia yra vienintelė vieta, kuri šiek tiek galbūt truputėlį, nu, taip, nu, žinot, kaip žmogus pavarksiai, paskui taip netaip garsiai gražiai dainuoja. Tai tokie biškai balsas nuslūksai, biškai tokie jau lėčiau truputėlį, tik bosų groja, taip ir panašiai. Tai šita vieta. O šiaip, nu, man tai labai patinka. Ir ten visa kita yra super. Nu, ir aiškiai suprantu, kad tą knygą atsivertę daug kas iš Lietuvos žinių bendruomenės labai susinervino. Nebūtinai, kad ar savęs nepamato, bet kai pamatote ar Maušą, ar dar tenus, o, košmaras, ne? Tai žinau, kad aš jūs pažįstu visus, reiškia, žinau, kad ten Hebra ne visi viens kitą taip karštą meilį mylį iki galo. Tai, nu, čia, žinot, nu, aš seniai su jumis kartu, tai... bet tai yra irgi gerai. O kas apie jį parašys tada, jeigu jis į pasportą nepatenka? Nu tikrai. Tai vat šitoje vietoje, nu aš manau, kad yra, šita knyga yra labai didelis pozityvis. Lietuva, reiškia, visam tam mentaliu. Ir paskui jau galėsiu tylėti. Nu, dar noriu išgirsti, reiškia, jūsų poziciją apie Izraelį. Jūs sakot, kad turit savo specifinę poziciją. Aš užsienistas. Okei. Okay. Dar reikia žinoti galų galę.
Nu, Bernardinų portalė mane taip ir pristato, Žemaitis Jonizis. Nu, tai, nu, nepykit, bet aš laikausiu tokios nuomonės. Aš didžiuojuosi jumis. Čia kaip ką. Nu, tai, žodžiu, kiti dėl to pyksta. Bet kitas dar dalykas, reiškia, truputėlį tarsi šiek tiek turavojant Donatui, reiškia, kaip čia, kur čia savi, kur čia svetini ir taip toliau, taip toliau. Mes Lietuvoje, reiškia, per mažai kalbam, kad 21 amžiaus tautinė tapatybė jau visgi skiriasi ir iš 20. 21 amžiaus yra kitokia. Ir apie tai jau šiek tiek net mokykloje mes jau bandom apie tai pradėti. Net mokykloje. Taip, nes, nu kokie, aš vakar kalbėjusiu su vienu kunigu, reiškia, kuris, o tas kuris fainulka, kuris iš Berlyno Bobrovskio archyvo parvežė visą, ir visas jo rašomas mašinėlės ir taip toliau, ir taip toliau. Aš su jo kalbuosiu, reiškia, tai yra mažau pusė liuteronų kunigų Lietuvoje, yra žemaičių kilmės. Nu kažkaip atsitiko, taip susiklostė aplinkybės, reiškia, kad jie, nu kažkaip jie iš katalikybės, kaip netikėtai likimo nublokšti, taip konvertavosi į liuteronybę. Ir dabar dirba su ta 3% likusių tikrų autochtonų, su tais liuteronais, reiškia, ir jų tapatybė jau yra kitokia. Remigijus Šemeklis, mano bičiulis iš Šilutės, yra, reiškia, kilęs nuo Tauragės, bet jis net iš katalikų yra kilęs. Bet jis yra taip suaugęs su Šilutės liuteronų bendruomene, dauguma vis tiek yra šišeliškiai tikrai, kad jo tapatybė jis sako mes. Jis nesako, kad kažkaip jisai tapatinasi su jais. Jau jo to tapatybė yra šiek tiek kitokia, negu eilinio žemaičio kataliko iš Tauragės. Jau kitokia. Tai net religinių pagrindų mūsų tapatybės jau skiriasi gerokai. Reiškia, tai lygiai taip pat aš esu kilęs iš Šilutės. Tai aš vis tiek liuteronams jaučiu žymiai didesnę simpatiją, tokie šiltus labai jausmus, kadangi tai iš mano tėviškės tie žmonės, nors aš iš katalikų šeimos visiškai. Bet man vis tiek tos maldaknygės yra meilis, nes man primina vaikystę, tai yra dalis man. Tai dabar, kai kalbis su vaikais iš mišlių šeimų, tai kokia čia problema, čia nesąmonė. Jokia problema, reiškia, tie vaikai turi rusišką, lietuvišką, lenkišką tapatybę. Bet visa bėda, kad yra labai daug tokio bukumo švietimo sistemoje, kad būtinai reikia užsišypti, kad tai kuritų visą, kad apsispręs vieną kartą. Nu, tokias nesąmonės. O 19 amžiuje jau žmonės, Adomas Mickevičius faktiškai buvo ir lietuvis, ir lenkas. Nu tai yra toks naftalinas, reiškia. Tai mes turim turėti ir žydišką, ir lietuvišką tapatybę, jeigu mes turime litvakus, kaip mes negalim turėti bent kažkiek tai žydiškos kultūrinės tapatybės. Nu, ne, tai yra neįmanoma. Ir genetinės. Su genetinės čia niekada negali žinoti. Tai tokios būtų mintis. Aš kažkaip šiek tiek optimistiškai žiūriu, ypač kalbėdamas apie jaunimą, apie jaunąją kartą. Man atrodo, kad mes esam labiau pirmoji. Ir dar tiesa, paskutinė remarka, toje knygoje irgi išlenda tokia klišė. Dabar labai pasidarė madinga, visi istorikai mėgsta kartuoti vis tą patį. Kad sovietų laikais apie žydų holokaustą buvo nimurmur, reiškia tarybiniai piliečiai, ir visi tai kartoja. Aš turiu susirinkęs visas knygas, kurios susijęs su holokausto tarybiniais laikais išleisti. Ne tokia maža jo ir kolekcija. Ir Ošerovičius buvo leidžiamas ir jidiš, ir lietuvių kalba. Nu, taip nebuvo, nereikia su absoliutų. Nu, buvo vis tik. Ir pagaliau buvo sovietų laikais, kai kurios žudynių vietos buvo vis tik išrašai. Kai kur nebuvo, bet kai kur vis tik buvo, mano tėviškai buvo prieš vėkštus, supratot? Tai vat, nu, žodžiu, man atrodo, kad reikia dirbti, skaityti, mokytis, judėti priekį ir viskas. Aš nieko ne... Bet knyga, tai, nu, čia labai gerai, čia yra didelis pozityvus. Aišku, man biški širdis skauda, kad čia nebuvo, izraeliečių nebuvo. Aš kažkaip galvoju, matyt, kitą kartą bus atskiras numeris. Čia mes turim izraeliečių gal pasisakyti. Taip, matau, yra. Aš kaip tą lakštingą labai negaliu nečiau. Bet man labai gaila, kad Donatas išėjo. Iš tikrųjų, aš visas laidas klausau, visas dešimtas. Ir su Vytautu tai jau nekabant. 30 metų, kai druską valgom kartu. Man labai
gražu viską, ką jūs kalbat, ir ypatingai, kad Žilvinas kalbėjo, bet man atrodo, kad optimizmo visgi yra per daug, nes nu, aš dėja, kaip žydė, Lietuvos žydė, čia šaknis turinti, beje, visi Jacovskiai man, mes giminės, taip sakant. Bet kadangi skaitau visą spaudą, nekalbu apie ten internautus, apie tai iš vis, net kalbos nėra, kas ten vyksta. O ten vyksta tautos balsas. Galbūt tai, kaip pas mus priimta sakyt, kad tai yra užsienio ten agentai, taip to jau gali būti, nežinau, tikrai negaliu pasakyti. Bet žinant aplamai, kas vyksta šiuo atveju Lietuvoje ir kas vyksta žydų bendruomenėje su dviem sinagogom, bet čia dabar neturi net reikšmės. Tu kalbate apie Vilniaus arba Kauno? Ne, čia visai neturi reikšmės. Vilniaus, Kauno, Klaipėdos visiškai neturi reikšmės, todėl kad žydų lyko Lietuvoje ant pirštų suskaičiuoja. Taip kad dėl to kas ten su kuo susipyko, nesusipyko, tai va tų tikrųjų Litvakų žydų Lietuvoje liko, nu aš negaliu pasakyti skaičių, aš jų nežinau, bet jeigu jų yra, nu čia va sėdinčių, sakykime, 5-6, tai nu gal 1000, bet netikiu. Nu tarsi 800. Netikiu, netikiu. Taip, kad iš tikrųjų, va ant jūsų, va, kai tik ant etninių lietuvių ir laikosi žydų laikysis į ateitį žydų istoriją Lietuvos. Va, šitą knygą aš jau senai turiu ir dar skaičiau ir labai patenkinta ir va, atėjau pirkti dar. Kaip aš visada sakau, Lietuvoje pilietinė visuomenė yra 100 žmonių. Gal aš klystu? Absoliučiai taip. Maždaug 100 žmonių, tai yra tie, kurie dalyvauja, kaip tas vadinasi, kur Alantoj visada vyksta. Santara šviesa. Nu tai va, nu dar 100, viskas. Tai va toks Donatas Puslys, nu apie Vytautą sakau, nekalbu, nes tai yra jau senas užkietėjęs. Izraelietis, pats sako, sionistas, jo. Bet, nu, man labai norėtųsi, kad ta Litvakų istorija nesibaigtų su mūsų karta. Nes man atrodo, nors čia sėdi ir izraelietė, kurią puikiai pažįstu, kuri puikiai kalba lietuviškai ir taip toliau panašiai. Bet man atrodo, kad Litvakų istorija baigėsi ne tik Lietuvoje, jinai baigėsi ir Izraelyje. Ir būtent su tuo, su mūsų karta. Todėl, kad sekanti karta jau yra, nu jie žydai, taip, jie yra žydai, bet nieko bendro. Ne jie žino, o tie, kurie žino, jų yra tiek nedaug, kad, kurie domisi, kuriem tėvai ir seneliai perdavė savo istoriją ir taip toliau panašiai. Tai vat, galiu pasakyti, tai tiek, kad vat, ačiū ir ačiū ir duok Dieve, kad jūs pratestumėte tą, kad ta Litvakų istorija neužsibaigtų ten dar didesnė. Ta prasme, kad jinai tęstusi. Aš nekalbu apie švietimą, be abejo, aš nekalbu apie aplamai, kas vyksta švietime, tai aš net klausyti negaliu per radiją. Ne tai, kad tai džiaugiuosi, kad mano anūkai mokosi Anglijoje, o ne Lietuvoje. Aš nesakau, kad ten gerai, bet čia, ne, gimtėlė, nesakau, kad ten gerai. Bet nu, mes neišvengsime, Lietuva, aš turiu omenį šiuo atveju, Lietuva neišvengs pereiti vien tik tai prie lietuvių grinų istorijų. Neišvengs. Ir ten bus ir žydai, ten bus lenkai, totoriai, karaimai, kas tik nori.
Ir tai beje priklausys nuo lietuvių. O ne nuo konkrečiai tų bendruomenių, kurių karalių ten kiek 50 ir taip toliau. Ačiū dėmesį ir labai atsiprašau. Ačiū. Gerai, kad kalbėjote. Čia yra toks slidus klausimas, tarp kitko, apie kurį diskutuojame jau nuo atgimimo laikų, kai Naujosios Romuvos klubas dar tik kūrėsi, paskui atstatė tą žurnalą. Būtų tokia pokalbė, aš labai gerai prisimenu Viktorijos Daujotytės tokią pamąstymą. Ten mes labai taip karštai diskutavome dėl Adomo Mickevičiaus. Ar Adomas Mickevičius gali būti ir mūsų, ar ne mūsų. Ir Viktorija labai gerai pasakė. Sako, kiek mes jį mylėsim ir skaitysim, va tiek jis ir bus mūsų. Va, tai čia lygiai tas pas yra su Litvakais. Jeigu mes juos mylime, priimam kaip savus, nu tai ir jie bus mums savi. Tai čia nėra esminis dalykas, kad Bob Dylanas labai, reiškia, visiškai nesidomi, kad jo mama kilus iš Lietuvos, o tėvas iš Odesos. Nu, jis tam yra abejingas. Šorošas irgi savo žydiškai kilmė, beje, labai abejingas. Kardinolas Lustižė, kuris buvo, reiškia, konvertitas karo metais ir buvo to Paryžiaus pagrindinis kardinolas, jam tai buvo labai aktualu, reiškia. O čia labai skiriasi. O Koinas Leonardas, o, pavyzdžiui, jis labai nebejingas. O žinojo, kad jo senelis kažkur nuo Vilkaviškio. Mama kaunietė, reiškia, rusiškas lopšinės vaikystė jam dainuodavo, reiškia. Jam tai buvo svarbu. Ir eilėraščių yra apie Lietuvą, grindai. Lietuviško realijų pas jį. Ir jis vaikystė į žydiškas stovyklas važinėdavo ir panašiai. Tai čia labai skiriasi ir nuo tų pačių net žmonių. Tai vienas abejingas savo tapatybė, o kitas ne. Tai čia viskas yra priklauso nuo mūsų lietuvių, kaip mes bandysim prisijaukinti ir savo, ir kartais net kabinėtis prie tų žmonių, ei, nu, atvažiuok, pas mūsų čia senelis yra kilęs iš čia. Tai čia nuo mūsų priklauso. At, pavyzdžiui, kaip man buvo pikta 2009 metais, kai Vilnius buvo Europos kultūros sostinė, buvo unikali galimybė Leonardo Koino pasikviesti. Jis turėjo būti garbės svečias. Tikrai buvo tokia idėja, buvo labai suformuluota, labai aiškiai, ir Zuokas iš dalies pritarė. Ne, Bjork kažkaip pasipainėjo po kojom, šmaukš pakvietė į Islandiją, čia lelele, pirma, nu viskas labai gražu. Bet Koino mes taip ir pražiopsojame, suprantat? O tikrai galėjo, jau buvo mesgami tenais uzondavime, kada jis galėtų atvažiuoti ir taip toliau, taip toliau. Jeigu jis Izraelį atvažiavo, reiškia, dar pataikė per Jom Kipūro karagį, tai galėjo atvažiuoti ir į Lietuvą, būtų Kauno pamatas pagaliau. Tai čia nu, priklauso labai dažnai ir nuo mūsų tos ir kultūrinės politikos ir kitų dalykų. Bet, pavyzdžiui, man širdžiai labai yra smagu, kad kiekvienais metais mes turime kažkokį naują paminklinimą. Žiūrėkit, vienais metais sudargi, reiškia, atsiranda tas ženklas, reiškia, Selindžerio rugiuose prie bedugnės. Nu taip šizovai sugalvota, bet gerai sugalvota, vis tiek nebanaliai, ar ne? Šią vasarą šmaukst Louis Armstrongas, reiškia, Kornovskį pagerbti, reiškia, Vilkijoje. Nu, labai gerai, kiekvienais metais vis kažkas tokš, tokš, tokš. Ir gražiai, gal Serežius kada susipras, reiškia, pasikeis meras Jurbarko rajone, gal Serežiui Al Jolsonai atsiras koks ženklas. Ir ten yra medinė tokia panukai. Jolsonai jau? Jolsonai. Kaip aš nepastebėjau, koks aš ištakius? Niekas manęs nekėlė. Buvo koncertas ir ten tokia medinė, gan lietuviškoje tradicijoje, tokia drožė. Tai Sniečkaus gal išprosto ten Vilkijos muziejus. Čia buvo prieš kokias 5-7-5 metus. Nu, Vilkijos muziejus, ta vadovo štai gal visi yra skulptorius. Štokia Antanas Sniečkaus vadovo. Aš neatsimenu. Kas, bet turiu nuotraukų iš tavo galėtų klausius. O, matot, kas, ateini žmonės ir sužinai. Ir aš galvoju, kad gal nieko blogo, kad mes apie tapatybę šnekam, nes vis dėlto pasportas ir... Čia labai prisideda prie tos modernios tapatybės kalėjimų. Ir aš pagalvojau, kad labai įdomi, kalbam apie lietuvių tapatybę ir kiek išsaugos jidiš. Roza vakar pasakojo, kad per konkursą, per koncertą lietuviai vaikai jidiš geriau dainuoja negu žydai. Ir štai jau neša tą atminimą. O sėki ambasadorius buvęs JAV iš Lietuvos, Žygimantas Pumbenišas skaitė paskaitą apie neišnaudotas žydų lietuvių santykių galimybės Amerikoje. Ir jisai pasakojo, kad štai vieniam rektoriui žinomo universiteto tu prie jo prieini ir sakai, mes iš Lietuvos ir
ir čia vat, norim susipažinti ir kažkaip užmėgti kontaktą. Ir sako, jo, aš esu lietuvis, taip, prašau. Tik tai sako, jie tiek užimti, jisai žydas. Bet jis sako, aš esu lietuvis ir jie tiek užimti žmonės, sako, kad nu, tu turi jam ateiti, vaizdą atsistoti, turi jį prisitraukti, nes jisai tampa, mes va šito nepadarome, tai yra neišnaudotas galimybės. Bet jie pasako, aš esu lietuvis, gal pusiau jokais. Tai turbūt yra žydų, kurie, kaip žinau, dėja yra tokių šeimų, kur negalima Lietuvos vardu minėti priklausomai, kaip jų šeimos istorija susiklosti. O yra, kurie sako, mes lietuviai yra skridę čia žemę bučiuoja, nes jų kita patirtis čia buvo šito žemė. Tai tie tapatybių klausimai labai gal nesusitinka. Aš, kad pilnai išpildytumėm planą, aš buvau sutikusi Aleksandrą Jasovskytę pašnekėti kaip fotografiją, taip pat ir kaip heroja šito albumo. Deja, jie yra šiandien kaip tik ištiko šiokios tokios sveikatos bėdos, ar ne? Ir jinai negali būti. Bet mes turim kitą menininką, žydą, kuris irgi žadėjo pasakyti savo tapatybę ir apie nuotraukas, apie meninį, apie pavyzdį. Man tai viskai tai daugo žydiško jumoro. Kadangi nu žydė apie jumoro, žydės kaip ir taip gubėdintėjai ten viskas, pėdintą knygą. Ta prasme, kad, nežinau... Taip, palaukit, nėra Fainos Kuklianskis, ką čia ne jūras knygas? Fainos nėra, tai ką ne jūras knygas? Čia ne jūras. Čia tragedija. Aš ką nenorėjau tave tik negirti. Jis tik jau vardu. Nustosim, kad jis jau susitikti. Yra ta sala, yra, žinote, nu čia tas anekdotas, kai yra ta sala, žinai, kur išvedė, žydai iškvietė ten negyvenamą salą, kad po 20 metų atvažiuoja, ten prie sinagogos stovė. Aš klausiu, o kodėl prie sinagogos, ha, kai šitą aš vaikštau, šitą man kojas nebus ten. Tai, žinot, čia yra, tai sakykiai, iš kur. Bet jau aš turiu tokį, žinot, aš gyvenau Izraelį, Amerikos žydės ir Lietuvos žydės. Ir iš tikrųjų, aš galvoju, jis jau to vidytelė šalis. Žmogau, garsiau kalbėjau. Žmogau, pratę žydiškumą, tai yra Izraelį. Lietuvoj žydų nėra, teisingai pasakė. Bet maža teisingai pasakė. Kas yra, tie daug atvažiausia, aišku, aš turiu vieni, kad kai nėra kultūros, nėra mokyklų, nėra literatūros, tą jidišą niek šiandien neskaitys, gal ne Izraelį, aišku, gali neskaitys, bet mano tėvas jau iki 85 metų dirbo archyvę, tai jisai žino jidišą, baigė jidišą, žino, ivritą žino, lietuvių pažymą pas savo vėdinis mokėsi, vokiškai žino, ir tas archyvas, kai jisai išėjo, ten nebuvo kam, net jau tą literatūrą, viskas dingsta, viskas miršta, tai aš nežinau, kad bandom atgaivyti, aišku, bet aš tai žiūriu, mano akim, tai čia aš atsimenu mūsų šeimus, tos žydiškos šeimus, kur tėvai šnekėjo, žydiškai šnekėjo, kur tėvas baigė, ješyvai baigė, kaip sakant, ir vidurinė mokykla baigė. Tai to nėra ir nebus. Kaip nebūtų gaila. Dėl lietuvių, tu tam žydai sparkuoja. Vienintelis žydis mokyti, kaip sakant, jo. Nu, vat, mūsų kelių mano giminai, tai gal senas pasakys gerą apie Izraelį. Aš pasakysiu gerą dalyką, aš visiškai sutinku su Maša, kad lietuviai dabar turi mūsų pakelio, kadangi mes visi išvažiavom, kas liko, o jūs dabar turite kelti mūsų kultūrą. Jau pradėjo. Jūs išvažiavo, to mes kas čia. Jūs mažai, jeigu mes įdarbėjom, kas, kad jūsų beveik nėra. Jūs išvažiavote. Jie neturi kelti mūsų kultūrą. Jie turi kelti. Nu kaip tęsti, kaip jūs įsivaizduojate, jūs būrime patai, ne. Mokins dabar žydų kalbų. Nu aš taip manau, aš manau, kad... Tęsti žydų kultūrą. Loza išvežė vieną lietuvį, išvežė į Ameriką irgi. Kuris būtų kelias. Jis nėra dabar žydės. Kaip toleikis. Sionistas. Jamaitis sionistas. Aš noriu pasakyti. Tu vestydiš. Вот так Илюш. Да, ну что, мне сказали, громче говорить.
Я сказала громче. Аж скайтал висей, аж скайтал, как Маша посаки лабей тейсинга мінки. Ir aš su jau visiškai sutinku. Nėra čia žydų beveik. Jau negali čia kelti įdiš, nes tie, kad jie kalbėjo įdiš, guli žemėj. Guli paneriuose, guli visur. Ir čia tvarkoja, netvarkoja, bet mes šitą žinom ir mes negalim su to sutikti. Bet kas dabar darosi Lietuvoje, nesidaro niekur. Kur irgi guli žemėj daug žydų, kaip Ukrainoje, kaip Latvijoje, kaip Estonijoje. Bet niekur nėra tokio pakilimo žydų, noro supažinti, susipažinti su mumis, kaip čia. Aš niekur šito nėra, tik Lietuvoje. Ką Lenkijoje? Ką Lenkijoje? Jie antisemitai ir tik naudoja dėl pinigų. Lenkija yra visai kas kita. Ten yra viskas dirbti. Aš buvau Polino muziejai. Muziejus yra ne Lenkai. Tiek daug žmonių nori susipažinti su kartu. Tu tikrai... Gerai, aš tikiuosi. Keičiasi, pasaulis keičiasi. Viski nori, visi nori. Kokie klaidai, čia ne klaidai, čia ne pataisomas dalykas. Kad atstatyti, atstatyti niekas čia nesakyti. Atstatyti negalima nieko. Naikino čia viską, nebandykite. Bet aš mačiau vakar, net už vakar, kada čia buvo buvo. O per konkursą, aš atnešiu buvo. Čia buvo kažkos tai, už vakar. Čia buvo tiesiog stebuklas. Čia buvo stebuklas ir jeigu tas tęsis, aš manau, kad apie Lietuvą visai kitaip galvos. Jeigu tęsis, tas bus tokie žmonės kaip Toleikis, kaip Žilvinas, kaip... Mes visi esame kartu, mes vieno kraujo iš tikrųjų. Taip mano mama sakydavo. Ir tas kraujas Vilnius. Nu, kalnas irgi, atsiprašau. Ir atsiprašau. Mūsų laikina sostinė padėjo Vilniuje. Taip, taip. O jeigu nebūtų laikino sostinės, nežinau, kur būtų Vilnius dar, bet pas Lenkus. Nedomai. Šitą, ir aš manau, kad yra viltis. Taip aš manau. Kol yra tokie žmonės, yra viltis. Ir mes darysime viską kartu ir mes kelsim iš čia, kaip sako, iš Jerusalem, išės Tora ir Mycion. Taip iš Vilniaus galbūt iš ir išės Jerusalem, Davytą ir kultūrą. Ir aš tikiuosi, kad taip ir bus. Nes reikia tęsti, reikia eiti pirmi. Visai sutinku, man atrodo, ir čia kita, ir tęsta, tarkim, mes kaip lietuviai, visi čia gyvenantys žydai, mes turėjom kažkokias tradicijas, kuriomis didžiuojame. Bet ar jos šiandien tokios pačios, kaip 19 amžiai, kaip dainuodavo ten mergelės virutelės, arba 16 amžiai, mes džiaugiamės, jeigu išliko kažkokie tai elementai, muzikoje labai tas atsispindė, kažkokie tai gabalai, kažkokie tai pradžiai. Aš žinai, Žilvinas, atsiprašau, aš dar atskiriu. Ir vakar, ne vakar, už vakar, kai buvo tos žydiškos dainos, kartu buvo senoviškos lietuviškos dainos. Jos tokios gražios, tai teskite. Kas jau neduoja. Būtent, kaip mes negalim sugrįžti. Nereikia sugrįžti, bet reikia pažinti. Čia taip gražu. Akapela dainavo lietuvių liaudės dainą senovišką. Aš skaičiau Toleikio knygą, skaičiau. Aš tokį malonumą turėjau. Aš negaliu tiesiog, jis toks yra. Gizi, kaip sako, kaip sako, gizi parodys, kaip sako, lietuviškai. Jumoras prie laiką. Jis, bet kaip... Geras klausimas, dabar aš galvoju, kaip tai skamba lietuviškai. Kaip sako lietuviškai? Grinaveisis. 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 Grinuolis, teisingai, grinuolis. Veislinis lietuvis. Kai mes išleikėme mūsų katalogą, mes su Aušra, kurį buvo kuratorių, tikrai visi buvo šiandien. Ir nesuprato, ką aš jį sakau, nes žydiškai visai viskas kitaip sakoma, kitaip galvojama. O jis sakau, ką tu sakai, čia negramatiškai, neteisingas, kur neturi būti gramatiškai teisingai, bet turi būti ir žmogiškai, ir turi būti ir filosofiškai teisingai. Čia viskas labai įdomu, mes turime dirbti kartu, reikia tęsti. Ir iš tikrųjų žydų čia beveik neliko, bet man sako, bet kodėl Viktorija čia. Vis tiek čia yra žydų, čia yra kažkoks tai specialus oras to žydiškumo. Kur? Čia Vilniuje. Tikrai. Kaune. Kaune buvo šiandien. Kitai. O tu nori iš Belos, mano draugės. Tai nelabai gerai.
tikrai labai fanai. Ir nelabai didelį darbą daro, kad suartinti ir četvarkoti. Nu, kiekvienas daro savo. Tu darai savo, aš darai savo. Vos reisiu bet ir ko. Man labai patinka, kad, kad mes taip na, linksmai galima sakyti. O mes galime išnekam. Aš dar norėčiau tik pridėti tokią, dar, gal čia ne vietą, gal reikėjo anksčiau pasakyti, bet tokią na, beveik nežinau, dvasinę dimensiją. Nu, tokia bus netranscendentinė, jeigu žiūrėtum kažkaip religinių požiūrių. Ir gal, gal jau ne pirmą kartą pasakoju vieną epizodą, kuris šiaip iš tiesų man padarė labai didelį įspūdį ir aš negaliu kartais ašarų sulaikyti, kai aš jį pasakoju. Tai mes prieš keletą metų keliavom su tokiu rabinu iš San Francisco, Moshe Levinu, bet čia yra jo kolekcija dovanota mums po to, kai jis išėjo į pensiją. Dovanojo savo rabinišką biblioteką. Ir jo tėvas yra iš Jonavos. Jis pats gimęs jau Brooklyn'e, bet tėvas, ir, o mama yra iš Seirijų pusės, tenais, iš tos pusės Lietuvos. Ir jisai pirmą kartą keliavo, mes važinėjom, su mumis buvo Dalia Apšteinaitė ir toksai Jonavoj vietinis fotografas. Ir mes nuėjom į kapus, senuosius žydų kapus, kur per karą buvo išvartyti visi antkapiai dalis, ten jų pavogta ir toliau. Tai sutvarkius dabar matyti savivaldybę ir kas tie antkapiai sustatyti lygiom gražiom eilėjimu kaip Amerikos karių kapinės. Aišku, ten niekas nieko netitinka, bet bent jau taip atrodo, žinai, visi išsirikiavo. Tos kapinės ant tokios kalvos ir ten toks žviruota žemė, kažkoks tai žvyras, negrįžtų. Buvo tokia šalta lakryčio diena, tokie visi su beveik su snargliais ir su šalia rankos ir tokie visi su žvarbė. Ir mes stovim keturiais ant tų kapinių, reikia pridėti, kad galėtų kapinių stovi toksai kaip dabar daugiafunkciniai centrai kultūros namai, įsisanti pinigai. Toks didelis modernus namas su stiklinė siena, kur ten vyksta nu, visokio šventės, parodos, matyti įvairios kultūrinių renginių. Ant nukirstos tos kalvos, kapinių gabalą. Ir ten, kaip papasako vietinis, kas davo tą žvyrą nuo tos kalvos ir jau naudojo į statybas. Ir taip sakant, tas kultūros centras jis implantuotas, instaliuotas į kapinės, kurios sutvarkytos ir tais plikais langais žiūri į tą, į tos sustatytus antkapius. Ir tas rabinas sako, aš čia noriu, sako, sukalbėti kadišą. Mums žydams, sako, labai svarbu yra atmintis. Mums labai, mes laikom, kad žmogus gali mirti du kartus, vieną kartą, kai miršta fiziškai, kitą kartą, kai jisai pamiršta. Todėl mes stengiamės nieko nepamiršti. Mes savo vaikus vadinam kadišau, kad galvom, kad jie atmintę ir mus nuneši priekį iš savo. Ir dabar aš noriu čia kalbėti kadišą, bet mums reikėtų mindianą, reikėtų 10 žydų, kurie čia dalyvautų, kad ta malda būtų efektyvi. Bet aš negaliu, sako, pasikviesti savo brolių, kurių kaulai kažkur tai nukasti su šito žvyru ir įmūryti kažkokį tai betoną. Ir aš galiu, žinau, kad mes tą atmintį galim išsaugoti tik tai su savo brolių lietuvių pagalba. Todėl aš kviečiu, vat, sako, šitą Artūrą fotografą ir Žiliūną ir čia aš sakysiu šitą maldą, jis ją pasakė. Ir kitai man tai buvo įspūdinga ir aš galvau, kad iš tiesų, kada mes kalbam apie tapatybės, integraciją, įtampą tarp kultūrų, tarp nevystymas ir dinamiką, taip toliau, egzistuoja ir šitas momentas, labai toksai, na, aš jau tikiu, kad jisai svarbus, tas atminties išsaugojimas, svarbus žydams, svarbus lietuviams, kurie greta gyveno ir praktiškai mes kiekvienas esam produktas visos praprinčių, nematomais ryšiais susijęs ir galbūt kažkas iš tų Jonavoj gulinčių tose kapinėse kažkaip įtakojo per daugelį tarpinių etapų ir mano gyvenimo ir neaišku kieno, mes visi esam vis tiek vieno laidą. Taip kad visiems svarbu tą atmintį saugot. Ir grįžtant į šios dienos
čia ir dabar, ir prie šito leidinio, prie šito projekto, aš manau, kad tai va, vienas iš sėkmingai padarytų žingsnių ir šiam plane, ir tokia plotmė, ne? Nekalbant apie tai, kad labai graži spauda, kad geros nuotraukos, kad sveikinimai, kad yra keletas kliūkyčių ir todėl, tai yra. Bet mes kažkokia tai, tikiuosi, ir tokia atminties misija, kartu su tais jidiš dainuojančiais vaikais, mes atliekam. Ir tai yra tikrai, aš džiaugsiuosi, kad broliai lietuviai, kuo daugiau tą supras, kad jiems patiems šito reikia. Reikia žydams, bet reikia mums. Jiem reikia daugiau negu mums. Mes tvarkomės tvarkoje. Jau, žydai patys pažiūrėjo. Mes tvarkomės. Yra pavyzdys, kai rūpintis savo atmintim, kaip jie tą moką padaryti, kaip pas mus ateina, bet sėdi Filo Šapiro, kuris yra šitos knygos herojas ir supažindo mane su Itskoru leidėjai, kur eina kiekvienais metais, vat galite pamatyti tokie tomai pavardžių knygų iš Dedeniškių, iš įvairių kaimų, kurie buvo Izraelį išleisti hebrajų kalbą, dabar išversti jėgų kalbą. Kiekvienas vardas, pagal šitą atveju, ten įrašytas, lieka kiekviena mokyta, niekas kažkaip nedingo. Žinoma, kad jau niekas neskaitys, kaip negrepskis, kaip trijų muškietininkų, žinai, arba kažkokios madingos serialo, bet jie bus ir kažkada kažkam prireikus galėtumės visada surasti ir vėl ištraukti iš šios dienos šviesą, ne į kažkokį straipsnį. Tai manau, kad... Ar jūs nenorite ką nors pasakyti? Ir iš akių atrodo, kad jie... Nu ir kaip kaukė tada. Aš prisiminiau du momentus iš savo gyvenimo ir vienas buvo iš tikrųjų visiškai unikalus, kai aš dalyvavau mūsų profesijos kongrese Oksforde ir ant scenos mums skaitė paskaitą vienas Nobelio premijos laureatas, kurį pristatinėjo kitas Nobelio premijos laureatas, jo mokytojas tam Oksfordo universitete. O paskui mes turėjome vakarienę, ten tokiems atingesniems svečiams padarytą, ir pasirodė, kad jie buvo litvakai. Vienas Adolfas Kliugas, o kitas Alfas Edermanas. Bet jų požiūris į savo šaknis buvo diametraliai priešingas. Kliugas žinojo, kad kažkokiam, dabar neprisimenu miestelio. Želvos. Želvos, etnografinio muziejo yra specialus kambarys skirtas jam. Jis, ir paminklė. Jo, jis visą šitai žinojo. Edermanui tai buvo viskas visiškai nesvarbu. Ir jis iš tikrųjų net nenorėjo apie tai kalbėti. Tai aš galvoju, kad tas litvakiškumas irgi yra toksai kartais toks. Iš tikrųjų, kaip Žilvinas sakė, su labai skirtinga šeimų istorija be abejo susijęs. Kitas dalykas, kuris mane labai nustebino, tai yra ta gerai žinoma istorinė tiesa apie pogromų pradžioje prasidėjusią didelį žydų emigraciją ir daugiausiai į Pietų Afriką. Jie bėgo kaip galima toliau nuo tos. Bet kad būtų klimatas, nu, plus minus panašesnis. Tai vat iš tos bangos jų emigravusi vaikai, paskui varė į Angliją. Nes jau jiems aprateitas nelabai patiko, švelniai sakant, jie ten ir kalėjimuose pasėdėdavo. Ir iš tų emigravusių į Angliją gan daug buvo mano kolegos. Aš pas juos kai kurios mokiausi, tikrai su jais draugavau. Ir vienas iš jų, Džonas Šlafoberskis, buvo atvažiavęs kelis kartus į Lietuvą ir net atvežė savo mamą, kuri tikrai jau buvo labai vyresnio amžiaus. Bet kuo jis didžiavosi ir trasiai tiesiai apie tai kalbėjo, kad jo giminaitis Kėdainės. Kai prasidėjo holokaustas ir atėjo jo paimti, jis neišėjo ir pasidavė, o kovojo iki mirties savo namo duryse. Tai suprantu, kad čia nebuvo labai įprastas dalykas žydams tuo momentu. Nes buvo labai daug to fatalizmo tuo momentu, nes atrodė, ta jėga visai niekaip neveikė manęs.
Va. Ir dar dėl lietuvių ir žydų aš prisimenu iki šiol puikų koncertą Kotrynos bažnyčioje, kur atvažiavo žydų džiazo muzikantai, aš esu džiazo mylėtojas, ir kartu su jais grojo Petras Vyšniauskas. Nu, žemaitis iki kraujo, paskutinio lašo. Jis grojo žydiškiausiai iš visų. Rimtai. Jeigu kalbam apie muzikinę kalbą, tai buvo žydiškiausia melodika ir ritmika iš visų instrumentų. Tai aš galvoju, kad tai truputį ekstrapoliavus Vyšniauską, galbūt mes irgi tiktume. Taip, taip, tikrai. Aš žinau, kad Eugenijus Paulauskas puikiai grojo žydiškų pusių. Beje, aš nežinau tos istorijos apie Kėdainius, bet Kėdainiai buvo irgi vienintelė vieta, kur duobėje pasipriešino. Tengi buvo vienas žydas savanoris Lietuvos ir Kėdainio šaudyti, jis spontaniškai čiupo vieną baltaraištį ir suspėjo jį pasmaukti. Ir jį paskui palaidojo kaip didvyrį. Ten tokia yra baisi, baisi istorija, bet tai būtų Kėdainiuose toj didžioji duobė ta istorija. Tai žiūrėkit, du atvejai Kėdainiuose. Tai ar bus antras tomas apie izraeliečius jau? Vyrį tiek nesuvesite. Ne, nu tai yra, kokias keturias organizacijos, vien Salomėjos Nėries klubas yra Izraelyje. Po veiksmų istorijų iš Niujorko, reiškia, mūsų Lietuvakiai, tai gydytojų. Labai daug gydytojų išvažiavo, žinot, baigė Kaune medicinos institutą, su kuris aš ten. Ir jie išvažiavo ir faktiškai Niujorke sudaro tokią elitę, nu, jo tokių labai turtingi. Ta prasme, ten ir toks Mohamedas, ir ten buvo giminaitis netgi to, kur vaidina Spartakas šitas... Kirkas Duglas. Kirkas Duglas čia prakvainu, bet jo žmona, jie mokėsi... Pusbrolis jo, jie mokėsi Kauno medicinos institute, išvažiavo po to su Litvačka, išvažiavo į Niujorką jo, nu jie ten susirinko ir buvo, reiškia, nu, Niujorke buvo toks posėdis, jau savo kūnė pakvietė Bliumbergerį, tą merą tada. Nu jis sako, žinot, ponas meras, nu mes norim, kad vienas iš mūsų, jie, žinot, aš ten jau stainiavau viskai tenisą, tai jie po to važiuodavo į rusų restoraną kokį nors, tam rūklį, ir visi sakė, gydytojai atvažiavo, jis stalas, apie 30 žmonių, kūmas. Ir jie ten spręsdavo savo tokius, žinot, politinius ir irgi reikalus, Niujorke. Nu ir jie pakvietė Bliumbergerį, sako, klausy, mes norim, kad vienas iš mūsų vis dar atsidurtų merį. Jis sako, žinot, jis turi tokį žmogų, ką, čia aš. Nu, norėdavo papasakyti vieną, tokį cenzūrinį anekdotą, gal nežinau, galima, apie žydų, kaip sakant, kurie, nu, galėjo, elektrifikaciją padarė Rusijai visą. Elektrifikaciją. Nu, Leninas, per revoliuciją, nutarė, reiškia, kad reikia padaryti elektrifikaciją. Nu, tai sako, nu, sako, ponas Vladimiras Ilyčius, mes pinigų neturi, o kiek minonas, labai mažai, Rabinovičius gali padėti, pakvietė Rabinovičius, vat, reikia padaryti elektrifikaciją visos šalies, reikia ten vaidų, ten tu gali valį vaidų. Jo, nu, sako, Rabinovičius, a kiek jūs pinigų turi, nu, turim trys kubliai, sako, Leninas, irgi buvo žydas, turbūt, nežinau. Sako, trys kubliai labai mažai, bet sako, nu, pamėginsiu, išvažiavo į Londoną, nuvažiavo, nu, savaitę nėra, kitą savaitę nėra. Žiūrėjau, atvažiuoju, traukinys pilnas vaidų, pilna vaidų elektrolytai, tai tiek ką. Sako, Leninas pakvietė svočiai, Kurbinovičiai, kaip tau tai pasisekė? Nu, aš atėjome pas tą turtingiausią, reiškia, šitą anglą. Jis sako, važiuoju, mums reikia, na, dar užduoti elektrifikaciją, reikia daug laidų. Nu, o kiek jūs pinigų turit? Nu, sako, turim 3 rublius, turim. Nu, tas sako, už 3 rublius, nu, iki tiek. Iki to daiktų, kad tai galim duoti. Aš jau pasakiau, aš man dar apipjaustimą Adesai, tai mano galas lygų Adesos į Nugorį. Nu tai va, jeigu taip, nu žinot, padarėm, tad sugebėjo vis dėl to kažkaip. Ir kiek gerų dėlų, kaip sakėt. Va, tai plaukia, kad dar lygų papasakos. Ne, dabar žinot, žydėms paprašėm, kur nekotų, nešvažiu. Jo, knygas galima pirkti ir aš
Ne, dabar dar pasakyti žodį, paskui prašau neišbėgioti čia yra herojų. Will translate. My name is Rani Reznik. I'm a third generation of Lithuanian Jewish people. I was born in Israel in 1946 before Israel was born. Lately, I start to come more often to Lithuania since I have my mentor, Ralph Salinger from Kvaropin, and I reconstruct my grandfather graveyard that he was the rabbi of Pilgishok. And I want to tell you, lately, the last month is the Jewish holiday. I spent this month in Kaunas, in the Jewish Student Center. I want to tell you, this student who came from Israel, they are keeping the torch of Judaism here in Lithuania. Mm-hmm. One very touching moment was, you know, Jewish people in Rosh Hashanah, the second day, they made the tashlich on the river. 80 years after the great disaster of execution, the 95% of Jewish population, to see about 100 Israeli students by the river doing tashlich, this is amazing. And this is important, that all the people here, Jewish people or whatever, will know about the people who keep the Jewish torch in Lithuania. Okay. We visited the center with the same rabbi from San Francisco and had a very nice talk with him, and also we were said a good lunch. They have a good cuisine. Food, yeah. Yeah. But it's amazing, really amazing. The warmness, the friendship. The leader, I think he's also a rabbi, very friendly and very open minded. Yes, absolutely. Okay. Thank you for your word. Yeah. So, kolonialinių prekių krautuvų. Tiesiog asociacija. Pilviškė is also famous, many famous Jewish people came from there in history. And I think that one of the heroes of this journal, like Belashin, also has her roots in Pilviškė. By the way, there is the one lady that Kastas interviewed. She's a second cousin of mine, Kegel, Benny Kegel from England. Sir, jeigu kas dar turit ką paklausti, pasakys, tai naudokitės progą. Arba kaip per vestuves sako, arba jau bus viskas. Pasakyti vienintelį, kad ir tiesiog... Sekundėlį. Noriu pasakyti keletą žodžių. Aš tiesiog nustebinta ir susižavėta ponu Kestu, kad visiškai, kad yra kitos kartos žmogus, kuris iš tikrųjų nieko negalėjo žinoti apie žydus, apie jų gyvenimą, apie juos, kadangi kilęs ne iš žydų šeimos ir jo kartos vaikai, žmonės nežinojo praktiškai nieko. Ir kad žmogus susidomėjo ir tiesiog padarė tokią milžinišką darbą. Tikrai labai dėkingi. Aš siūlyčiau nusifotografuoti leidėjai, galbūt dalyviams ir kai kuriems, kurie pakliuvo į tą žurnalą. Manau, kad galbūt tokia nebloga lapė. O galima knygą įsigyti, ar ne? Taip. Thank you.
So this was the story from Talk to Mr. Russell. I lived with him for a while in his home when I was in London. And we had even Virginia Slotonitis. I don't have my business card, I'm sorry. But we both are group analysts. And I took part in many conferences. He also, and we have to every year an international conference of group analysis. So he took part of it, probably 3 times. Buenas colegas, Yes. Run, smile, cheese, chipsotis. Dar aš vieną minutę. Dar vieną minutėlę, čia bus svetainė, kur mano vyras įdeda ir svetainė. Prisimenant žmutvakus. Aš tam vykiu. Gražiais? I'm getting a medal. Žilvinas gauna. Dvylika metų puoselėjimą žydiškumo. Taip. Trys, du, vienas, nulis. Jis dėsi savo svetainę. Ačiū, ačiū mažą. Be publikos irgi.